Vyresnis pradės, nu. Kai tik atsiversi ir pradėsi prie savo latelį, aš praleidžiu dėmesį. Aha. Negali žiūrėti? Ne, tai gerai. Tai galima, jo. Kai vartininkas paima kamuolį nuo savo perdavimo, kas būna? Laisvas smūgis. Kai įmuši ir kamuolys atsimuša, vartosi į... Ant linijos. Į liniją, ant linijos. Į vartas būna ir kamuolys įskrieja į... Kitą, sakyk, nesupratau nieko. Baudos aikšteliai pražanga. Pendelis. 11 metrų baudinys. 11 metrų baudinys, kai prasižengi kur? Varžovų aikštelį. Savo aikštelį? Ne. Priešininkui? Kai 11 metrų baudinys, kur turi prasižengti? Tu kaip pasakyti? Kad skirtų 11 metrų baudinį. Kur prasižengti? Taip. Baudos aikštelį, taip sakiau jau tokį. Dabar per futbolą dažnai pakartojimų žiūri. VAR. VAR sistema. Ir kai dvi to pačio miesto komandos... Derbis. Ir tas dar... kai vartasi, vartas štangas yra ir kas dar yra. Be konstrukcijos vartasi. Tinklas. Taip. Man kaip pradėjus sakyti, ta baudos aikštelė nieko nesu... Nes matai, buvo baudinys ir 11 metrų ir tada baudos aikštelė. Žaidėjas atvykęs į Lietuvą iš kitur. Kaip Regionierius. Kai smugioja vartus ir kažkur atsimuša... Į konstrukciją? Ne, muši vartus. Ir pataiko, košetas. Keturi įvarčiai, kaip taip skaitos? Pokeris. Po 90 minučių kas skaitos? Tas... Pridėtas laikas. Kas teisėjas? Švilpukas, švilpti. Pirmas. Švilpukas. Kaip teisėjas kitaip vadinamas? Teisėjas, bet kitaip jis vadinamas. Raidės irgi... Lietuviškai? Jo, lietuviškai. Arbitras? Bet čia žinai, kas laimėjo, čia gal vienas gerai spėlio, kitas gerai aiškiai. Čia irgi ne sunku. Ant lentos, kai rodo... Gerai. Kas yra? Fišės. Kiekviena komanda pasirinka savo, prieš varžovus pasirinka savo... Taktika. Schema. Taktika. Kiekvieną dieną ką mes darom? Treniruojamas. Tai treniruotė. Ir prieš varžybas ką darom? Prieš varžybinį treniruotę? Ne. Prieš apšilimas. Apšilimas. Kai žmogus gerai stabdo kamuolį, kamuolį prilypa... Kamuolio kontrolė? Koks jis yra žaidė? Techniškas. Tai... Technika. Taip. Kai puoli, prarandi kamuolį ir kitą komandą bėga į... Kontrataką. Ir kai raudono kortelę parodo, kas tave ką padaro? Išvyšia aikštės. Ne, kitaip, kitas žodis. Pasiunčiu. Lietuviškas oficialus. Jeigu su lietuviu... Pašalinimas. Taip. Pasiruošęs? Pasiruošęs. Dabar arba niekada. Antras kelnys, o prieš antrą kelnį koks yra? Pirmas. Pirmas kelnys. Konstrukcija vartų, kaip vadinas? Štanga. Ne, kitaip. Lietuviškai, kaip sakei. Virpstas. Taip. Kampinio. Girelė. Kampinio gairelė. Ne. Vėliavėlė. Tai visą žodį. Kampinio vėliavėlė. Taip. Kai kamuolys išeina į autą, kitaip. Užribis. Šviesinti, kas dega? Skaičiai ir rezultatas. Ir ką stato žaidėjai? Pavyzdžiui, bauda, atsitraukia 9 metrus ir kaip tas vadinas? Atstumas... Ne. Kur žaidėjai sustoja ginti savo vartą? Ai, senelė. Tai kas laimė? Draugystė laimė, ačiū labai. Ačiū.